Labai. Tai draugai, draugai. Labai dienas, draugai. Labai vakaras. Aivaras. Šitas, laba diena, labas vakaras. Čia yra Aivaras ir kaip sakant, mes esame mokykloje apsirengę, pasiruošę fotkintis. Ir, nu, sakos jau, kai visi jau vaikštam, pamokų pirmų dviejų nebuvo, trečia langas, ketvirta tik tai mateka bus. Tada rašysim kontrolinį, tai iki tol reikės nueiti nusfotkinti vienvietės, kiek spėjau. Tada 12 valandą kažkur fotkintis, mes bendrai klasės nuotrauką. Oras, kai matai, toksai, TWS nežinau arbas, visgi penktadienis, gal kažkas paviks. Pamokų daug nebuvo, tai viskas labai gerai. A taip, draugai, turėkite nuostabią dieną, džiaugtis gyvenimu, būkite laimingi. Ištikrinti ir būti motivuoti, siekti tą tikslų ir turėkime nuostabią dieną, kaip iš kiekvieną mielą dieną. Taip, Aivaras grįžo iš mokyklos. Jau, po visko pasfotinėm, padarėm klasės nuotrauką ir panašiai. Kaip sakant, vinietės padarėm, vinietės, taip lem. Nelabai patikau savo plodę, labai. Kai pamačiau, tai oi, galvoj, oi, oi, kas čia yra jau. Bet tada sakau, ai, koks skirtumas, bus gerai, ką čia dėl stailė. Aišku, mes atėjom, ten nedaug buvo žmonių, bet ten greitai. Mes visi ten mahūrai maždaug iki 2 minučių viską ten uždukam, kai mergas ten kokios 50 varas sėdi. Tai vienas iš viskas kokios 10 sėdėjo, tai buvo, aišku, ne mes jau laukiam, bet kiti aš mačiau, kai laukia, ten buvo, opa, opa. Nes vyka ilgai. Bet vis tiek, esmė yra tame, kad nusfotkinam ir ta prasme ir matos dėmes, kadangi aš tiek kažkas šiandien aš užmaskavęs ir viską, nes matos man koks veidas visiškai kitoks, palygius ne kaip vieną dieną. Esu užmaskavęs tas vietas, nu kad nebūtų spogų vadinam, manau, kaip makijažą gal galit perti, nesvarbu kaip, bet nevadinkite, kad vasypa kaip mergina kažkas toks. Man visiškai dzin, ką jūs sakote, bet nu, visi mėtame. Tai tokias dėmes matos ten, kur pastepęs, iš kart mergo pasakau, o iš makijažą, kai jūs pastepęs, sakau, bus blogai. Aš ten aš padariau vieną, sakau, pakoreguosi dviškai ten Photoshop ar panašiai, jo sako, viskas mes pakoreguojam, visą laiką, sakau, gerai, galima eiti. O ką esu atrakai, tai ką žinom, iš pačių vandai taip pusėtis, to jau ten aš švarku su visko, mergina apskabina vienas, nesuokia, nu, tapasime per ranką, tai perėjo čia, ranką per, nusvotkinam visi bendrai, tada panoraminį nuotraukos padarėm, irgi tenai tada grupelėm, bet aš kiek viską sujungi vieną, parodysiu, pamėnės, man atrodo, bus šitas dalykas, irgi taip atsistojau, taip, bičiuką, iš kniekai, tada dalibdukus padariau, tipo, kad magnetukai, kažkas to, kad tai yra tokia tradicija mūsų šiai šeimos vadinam, ar kažkas to, kad ses ir aš taip darau, tai tiesiog taip yra. O tai jokių draugų nuotraukų, ar kažkas to, kad tikrai nieko nebuvo, viena kita, gal ten tik selfie, ar kažkas to, kad tai pavyzdžiui, va čia. Paprastas, nebatelis, kaip neblogai, dieną auskytą, bet aišku, atvarėjau iš šūlę, toks teino, bum, nėra mokta serga, nu ką. Nėra pamokų. Antrą pamoką, kad įeinam taip į kabinetą, taip mokytoja sako, nebus pamokos, nes gamtos šitą pamokos, ten kažkokį kursą, kažkas ten nori spręsti prie kompo, tai viskas, eik, darykit ką norit. Nu gerai, antros pamokos yra, man trečia langas, taip, trys pamokas prakimarinau, grinai, prasidėjau, taip pat tiesiog pravaikščiam, panašiai tenai. O ketvirta pamoka tada buvo matematika, bet 11 valandą fotkinamasi, ketvirta pamoka prasideda 11 valandą, nu, 10 valandų, 55 minutės, nu tai tas pats pagrindas, tai 20 minučių pamokos, tai buf, nuėjo, tai neberašėm kontrolinę, kai turėjom prašyti, tai rašysim čiūjų trečiainį iš daug per visas pamokas, nes taip gavusi. O penktą pamoką geografiją, tai irgi prasidėjom visą pamoką, tenai pasikartuojam kontrolinės, pirmąjį nerašom, tai taip viskas ir normaliai. Į kūno kultūrą nejau, nes jis tiek, su visą kostiumiu buvau, tai man eiti kūno kultūrą šis tokia nelabai apsimokėjo, nes vidus neturėjau net pamokos, man pamiršau pasimti. Aš jį nepasteisim, bet jis tiek. Nuėsiu kitą kokią dieną papildomą ir visio, nes aš einu, nekada galiu nueiti dėdės dvius tokius laiką, mes taip galim daryti. Bendžiu, aš. O taip, penktadienis, oras toksai ajajai, ne tai kad ajajai žiauri šaltas štuka, bet snygo, prisnygo pilna vėl, žema. Tai automatiškai matutas visas snygtas ir tai yra labai blogai. Todėl, nežinau, TWS bus tikrai labai mažai šansų, nors niekada negali žiūrėti, bet tikrai abejoju, tikrai abejoju.
tą baltą, kur dairais, ane. Oi, oi, draugai, kaip žiūru. Ten sniega pilna, absoliučiai pilna. Manęs labai nematė, taip, jau yra pusė penkių. Prašokam laiko tarpo, didelį palyginus, tikrai didelį, bet tiesiog kažkaip, ką žinau, norėjau atsikauti, palsėti, pabūti, pagalvoti ir tai tiesiog palsėti. Nu, tiesiog palsėti, kažkaip galvosi, nes pasiek penktainis. Taip, viską pasdariau, ką sakėjau, tikrai viską pasdariau, viskas ramu. Dėl pamokų nedariau dar, kažkaip nežinau, šiandien tingiu. Aišku, reiktų, gal ir padarysiu, dar nežinau, dar neapsisprendžiu, bet pamokas tikrai susidėsiu šiandien. Pirmadieniui, tai viskas bus gerai, bet taip, pliam, kartais aš per daug galvoju ir panašiai. Ir tai nežinau, ar priveda prie gero, ar prie blogo, bet, nu, esmė yra tame, kad kartais aš esu labai per daug užsispyręs arba išdidus. Tas išdidumas taip, kartais man pakenkė, tas susprimas irgi, bet kartais tikrai padeda, todėl tas darnumas. Aš neaiškinsiu tikrai, kodėl dabar tai yra, bet tiesiog aš noriu pasakyti savo visus brožus taip kaip yra ar panašiai, kad jūs mane labiau pažintumėt vis tiek. Daily vlogai. Aivaras, jūs 181 epizodą įkėlęs, tai tikrai normalu, kad jūs manim taip vis kiekvieną dieną daugiau susipažįstat ir panašiai. Taip tas pasižinimas, tas dalykas, mes senai iš tikrųjų taip labai tos motyvacinės kalbos irgi nekalbėjome, palyginus, ne draugai? Nu tas dalykas yra toksai. Gyvenimas yra gražus, ne? Mes tai kartojame panašiai. Būna visokių žmonių, ateina žmonės ir išeina. Bet tai yra gerai, mes susipažįstam su naujais žmonėmis, mes bet jos paliekame. Sakant, tai yra normalu, tos yra procesas gyvenimo ir nu, mes jo nepakeisim, aišku, kartais galima pakeisti daug, beveik viską iš tikrųjų. Iš tikrųjų, įmanoma viskas, aišku, tik tai tie dalykai, kurie žmogiški, kaip mes kalbėjome, čia neprisiliausime, tik nenoriu meluoti kada, bet mes kalbėjome apie tai vis tiek kažkada. Bet esmė yra tame, kad, draugai, jei jūs esate ar jaučiatės vieniši, tai dar tikrai nėra blogai. Gyvenimas pilnas stebuklų, pilnas įvairovės ir visokių nutikimų būna gyvenime. Nereikia galvoti, kad man jau viskas, aš nieko nesusirasiu, nieko nepasieksiu ir kažkas baigsis blogai. Ne, tikrai ne. Niekada nelaikykite savęs vienišu. Viskas bus gerai. Jūs tiesiog turite stengtis, ta prasme. Jei kažkas jūs atstumą, tai nesvarbu. Jei jūs atstumą, tai reiškia, kad jūs esate ypatingi. Nes dažniausiai žmonių ratai būna tik tai vienodų žmonių, kurie nieko neįsiskiria ir būna labai paprasti. Tai reiškia, jūs esate skirtinis, tai yra gerai. Ir nepagaukite, kad tai yra tikrai blogai. Ne, tikrai ne. Jei su jūs būnate tuose ratuose, ten pavyzdžiui būnate daug draugų, turite daug draugų, aš nieko nesakau, kad tai yra blogai. Nu, šaunuoli, turite draugų, tai gerai pažįstami, nepakenks, bet tik pažįstami. Tai tikrai draugai, aš abejoju, ir po 5 metų, ar po 10 metų, jūs dar būsite su 50% savo tų pačių draugų. Jei taip, tada bus tikrai labai keista. Iš jūsų pusės bent jau aš manyčiau, bet vis tiek. Žmonės ateina, jie išeina ir kai kurie tiesiog trukdo pasiekti savo svajonių, kai kurie ne. Aš tikrai nepasakysiu, bet sakau, ne, 50% draugų turėtų pasikeisti tikrai, o jei nepasikeisti, tai reiškia, kad jūs nepajudėjate į priekį, likote su tais pačiais žmonėmis ir jie to pačiu nepajudė. Susimąstykite dėl to. Nežinau, ar tai yra blogai, kad jūs mestume draugų? Ne, tikrai aš to nesakau. Jūs galite ten su jais pradraugauti 20 metų, bet esmė yra tame, kad vis tiek vieni ateis, kiti išeis. Apie tą mes šiandien kalbame ir tokia mūsų yra tema. Kodėl aš būtent taip pradėjau sakyti tai, kad aš esu 12 klasėje, ne? O, ir tai 12 klasėje vis tiek. Tai klasiokai viskas, pabaiga, tikrai pabaiga, metai beliko, o šie metai man jau kiek pusę metų beliko. Ir išėjęs iš mokyklos viskas. Aš automatiškai kokių, nu be 20 klasiokų aš daugiau gyvenimą nebesustiksiu, arba susitiksiu po kokių 10 metų, jei bus toks tai dalykas, kaip klasės susitikimas. Ir abejoju, kad jis bus. Arba aš apie jų nežinosiu, nes būsiu kažkur išvykęs ar kažkas tokio. Tas dalykas yra toksai. Nu daug dėvės 10 klasiokų, ne daugiau prie gyvenimą susitiksiu, aš manau bent jau taip. Aišku, su daugiau, tai nieko blogo nėra, bet esmė tame, kad aš tai taip labai nebendra. Tikrai ne. Ir vėl taip viskas ir gaunas. Bliam, prie blikstėčių taip lievą atrodo aš. Bet tas dalykas yra toksai, kad nesvarbu, ar jūs bendraujate su draugais, ar nebendraujate, ar vieniši mokykloje, ar apskritai kažkur. Tikrai nėra blogai, jūs galite būti laimingis. Susirasti tų žmonių, su kuriais galite būti. Tiesiog tas pagrindas yra, kad neimkite į galvą. Vėlgi tų žmonių, ar ten, kad va kaip šitą, ar jie su jumis nebendrauja, ar kažkas tokio. Taip, šie dalykai tikrai pas mus yra gal labai painus ir aš gal čia kiek labai daug nusišneku ar kažkas tokio, bet tikiuosi jūs pagavote mintį, ai ne, tai pabandysiu kitą kartą tiksliau perteikti, nes dabar, nežinau, man pavyko ar ne, pats kažkaip ir kalbu ir atrodo, o, gerai ir kažkaip toliau pasakai, būna, kaip blogai, kam aš tai pasakiau, kažkas tokio, bet jau vis tiek, jau įsirašė, viskas yra gerai, aš tikrai neperfilmuoju per naują, nebent būna kalbu, pavyzdžiui, taip, pašneki. Nu tada per naują pašneki, aišku, iškerpi, nes būna visiškai nusišneki ir be žodžio neištari, tai čia šitą dalyką yra normalus. Bet taip, šiandienos epizodas tikrai nežinau, ką dar labai veiksime, bet bus matyti, gal dar kažką sugalvosime.
yra vadinama, kaip sakant, viso filmo scenarijaus trumpo nubražytos scenos. Ir dialogas, trumpai, nedaug dialogo, bet vis tiek smėlėtume, kad trumpas filmas, kurį galbūt pavyks padaryti, ir jei tai padarysime, bus labai gerai. Tiklas yra tai padaryti sekmadienį, todėl, kad filmuosime sekmadienį, viskas pavyks. Nes norėtas, kad pavyks, nes tai yra konkursas Swedbank, rodžiau ką tik. Tos konkursas, nu, 1000 eurų prizas, tai galima bandyti, gal įmėsime, gal viskas bus labai gerai. Kodėl gi ne, kodėl nepabandžius? Idėja yra, scenarijus mano sugalvotas, viskas parašyta, viskas tiesiog, todėl galima tikrai sukurti, jei visi pasrašys, kaip sakant, kaip visą laiką niekas nesugrius. Tikėkime, niekas nesugrius, nes aš nenorėčiau. Parašiau Edvino sutiko sekmadienį, gali, parašiau DWS kovotojams dviems, gali. Dar vienas klasiukas, nežinau ar galės, operatorius, tai sužaisim kažkaip, nes man atrodo, Elsimas gau nedirba problem sekmadienį, kažkaip nepažiūrėjau jo tvarkaraštį, bet uždirba, tai neišeina. Jam filmuoti automatiškai. O kitom dienom jis tada nedirba pirmadienį, tada čia, kiek žinau, taip bet dalykas yra, kad nuo pirmadienį, antradienį, trečiadienį žiauri lievai. Man pirmadienį 7 pamokas, antradienį 8 pamokas, trečiadienį 6 pamokas, bet vis tiek esmė yra tame, kad ne visi gali darbo dienom. Tikrai ne visi gali, o savaitgalis visgi laisvesnė diena ar panašiai, todėl reikia derinti prie daugumos, o ne tik prie vieno žmogaus. Todėl taip reikia biškai kažką pakeisti ir gaunasi taip, kad operatorių paimsime taip, kažkur iš mūsų visų šitų, kurie vaidins ar kažkas tokio, paskeidinsint operatorių, pabūsime ir visio. Bet taip gaunasi. Todėl, na, gal kažkas išeis ir tikėkime, padarysime neblogą filmuką, nes scenarijus viskas parašyta, todėl tikrai reiktų nufilmuoti. Visgi gal neblogas ir gausi, tikėkime. Nenabaigėsi, pabūsiu, sako, su sūnum. Aišku, ne tiek ilgai, bet vis tiek pabuvau, išėjo mama sesija ten pabuvo, jos krikšto mama skaitas irgi pabuvo, taip pusint pusės, kažkur tai pabuvom. Gal 3 valandas ar 4 kažkur. Draugai, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Nežinau, patiko, nepatiko, bet tokia jau diena gavosi, kad parašėme scenarijų, pabuvome mokyklą, nufotkinome, išbūdėme savo švarką, kaip sakant, normaliai prieš kamerą ar kažkas tokio, tai visai nebloga diena. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj ir gal nors padarysime dar geresnį epizodą. Tikėkimės. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Tikrai.